Egidijau, sunkios rungtynės, sunkiai lipdėsi žaidimas, kokios priežastys? Varžovas nedavė lengvai žaisti, presingavo, dėl mums nepavyko daugiau žaisti su kamuoliu, stengiamės tada ilgą perdavimą mušti, priekyje pralašėmusias dvikovas, todėl varžovas vėl susirinkdavo antrus kamuolius, todėl sunku buvo. O ko pritrūko, sakykim, kad aštrumas atsirastų ar dar kažkas? Tai... Nu, kai neturi kamuolio, tai ir aštrumo nėra. Puoliai, sakau, neužsikabindavo už kamuolių ir neišeidavom į atakas. Nes varžovas aukštai pasitiko, todėl buvo sunku, reikia ilgą kamuolį mušti. Gal pertrauka turėjo įtakos? Ne, žaidėm kelias draugiškas rungtynės, tikrai pertrauka neturėjo įtakas. Gal varžovas daugiau įtakas turėjo, stipresnis. Ką apie varžovą gali pasakyti? Varžovas, turbūt norai jų dideli, tai kabinasi už kiekvienos pergalės, siekia išeiti į pirmą lygą, todėl su tokiais varžovais sunku ir žaisti. Pirmoji armada panevėžinė vienus metus, širdis nevirpėjo. Nors futbolo atmosfera sukėlė gerą, malonu buvo, aišku. Dabar Kazlų Rūdoje laukia rungtynės, ko galim ten tikėti? Varžovas tikrai nebus silpnesnis, gal net stipresnis, tai laukti irgi tik sunkių rungtynių. Gerai, sėkmės, ačiū.